Šiuose kursuose dalyvavo 30 teisėjų, buvo pakviesta iš visos Lietuvos. Galiu pasidžiaugti, kad teisėjų lygis auga. Vis daugiau jaunų teisėjų domisi salės futbolo aktualiom, peripetijom ir vis daugiau nori pasijungti į salės futbolą. Tai šiai dienai seminare dalyvavo 8 pradedantys teisėjai ir 22 teisėjai, kurie teisėjauja Lietuvos aukščiausios lygos pirmenybėse. First of all, I must say in behalf of FIFA, thank you very much for Lithuanian FA for organization this course. This is important course for FIFA futsal referees. This course was very, very good for organization, and also all participants was very, very active. We try to show some clips, some moments from competitions, for FIFA competitions, Euro and World Championship, and after that we talk about for some situations, and we try to follow law of the games of FIFA rules. All participants was very, very active during the course, have many, many questions. Of course, we try to show him what can I do during the games and that right make decisions during the games. We try the fitness test because this is first time for these referees for new fitness FIFA test, but it was very, very good. Results is fantastic, and all referees show that he's prepared for next season in futsal games. Tikrai taip. Tas ir buvo lektoriaus prašymas, kad atvyktų prieš pat sezono pradžią, kad teisėjai atnaujintų žinias, naujiem teisėjom duotų naujas medžiagos. Lektorius iš Kroatijos Ivan Novak pas mus atvykęs ir antrą kartą. Šį kartą yra atvažiavęs su daug didesniu žinių bagažu, kurį pateikė per 3 dienas. Šie visi kursai yra iš tiesų labai naudingi, o sezono pradžiai prasidedant yra labai sveika iš tikrųjų. Ir prisiminti taisyklės ir tam tikrus specifinius niuansus, nes kaip žinome, kiekvienose taisyklės yra specialių niuansų. Ir dėstė su labai didelė patirtim. Teisėjavęs tikrai labai daug, labai aukštam lygį, jau daug metų dėstydamas įvairiausiose seminaruose, pasidalino tikrai neblogą patirtimą ir aš manau, kad tai buvo labai naudinga visiems. Tai mano pirmi metai kaip FIFA salės futbolo teisėjo. Šiaip FIFA bando akcentuoti ir bando priimti vis pritraukti daugiau tiek dėmesio, tiek žmonių į salės futbolą. Kiek žinau, pradės ir startos naujos pirmenybės U17. Europos salės futbolo būtent bandoma sukurti daugiau čempionatų. Žmonės žiemą, ypatingai specifinėse šalyse, kur žiemos gilios, ilgos, tose šalyse yra labai populiaru salės futbolo žaisti žiemos metu. Bando šitą dalyką daryti. Šiaip dėmesys jaučiasi, kad yra stipriai padidėjęs.